Netrukus GNTV naujienose. Panevėžio miesto savivaldybė ragina laikytis naujų eismo ženklų rekonstruotose elektros ir vasario 16 gatvėse. Miesto centre planuojama ir daugiau pokyčių. Panevėžio kraštotyros muziejuje dar daugiau dienų, kada ekspozicijas galima aplankyti nemokamai. Šeštadienį Panevėžyje Rio prekybos centre padalinį atidaro didžiausia Baltijos šalyse naudotų automobilių prekybos įmonė Longo LT. Atnaujinusi eismą rekonstruotomis elektros ir vasario 16 gatvėmis Panevėžio miesto savivaldybė pastebi. Vairuotojai ir pėstieji vis dar nesilaiko kelio ženklų, kurie nurodo. Čia galioja gyvenamosios zonos taisyklės. Jau nuo gatvės atidarimo yra įrengti ženklai gyvenamoji zona ir būtent toje zonoje pėstieji, nors ir eismui neturi trukdyti, tačiau pėstieji turi pirmenybę prieš transporto priemonės. Tai vairuotojai nelabai matydami ar nepastebėdami tų ženklų tiesiog nepraleidžia pėsčiųjų. Įgyvendinant darnaus judumo planą, perorganizuojant eismą, šios gatvės ir rekonstruotos į senamiesčio tipo. Nelieka nei pėsčiųjų perėjų, yra pats gatvės išpildymas senamestinis, tai yra bortai žemesni negu įprastuose gatvėse. Na ir toje teritorijoje pėstieji gali judėti visur. Tai va, tai o transporto priemonės pėsčiuosius privalo praleisti. Ir dar kas yra, tai greičio yra apribojimai 20 km per valandą. Ir aišku, kitos, na sakykime, apsaugos, kurias reiškia pareigoja būtent gyvenamosios zonos žymėjimas. Gyvenamosios zonos principai pritaikyti pačių gyventojų siūlymų, o savivaldybė jau dabar planuoja jos plėtrą. Ateityje susitvarkius kranto gatvėje bus taip pat, reiškia, keičiamas, jau yra parengtas netgi schemos, bus keičiamos būtent ir pačioj kranto gatvėje dar gyvenamoji zona. Tai ateityje mes turėsim iš esmės miesto centrinę dalį, kuri apribota Smetonos, Vilniaus gatvėmis, Savanorių gatvė, Elektros gatvė, Kranto gatvė, Respublikos gatvė, tai vat visa šita teritorija, vidinė nuo šių gatvių, sakykime, visas tas kvartalas, jisai bus kaip ir atiduotas pėstiesiems. Ir tose vietose bus sustatyti ženklai žymintis gyvenamąją zoną. Socialiniuose tinkluose pasigirsta svarstymų, ar nevertėtų elektros ir vasario 16 gatves iš vis atiduoti pėstiesiems. Tai yra uždrausti eismą. Miesto valdžia sako to neplanuojanti. Yra tame ir kita pusė. Tai yra gyventojai, yra kiemai, yra būtinybė privažiuoti prie savo pastatų, būtinybė privažiuoti prie verslo, na sakykime, subjektų. Tai iš tikrųjų pilnai apriboti eismą tose šiose gatvėse būtų tikrai sudėtinga ir labai daug būtų nepatogumų ten ir vietiniam verslui ir gyventojams. Tai va, bet buvo kalbama apie eismo ribojimą savaitgaliais. Tai va, tada, kada keleivinis transportas nevažiuoja, tai yra šeštadienį, sekmadienį, tas dvi dienas iš esmės yra tokie pasvarstymai, kad galbūt galima būtų pilnai sutvarkius visą tą teritoriją centrinę, kelias dienas per savaitę atiduoti tiesiog verslui, kavinėms, kad pėstieji, reiškia, galėtų visai be transporto priemonės judėti laisvai toje teritorijoje. Tai tokių pasvarstymų yra, bet pastoviai uždaryti eismą tikrai ne. Užbaigti Respublikos gatvę, nuo Masiulio knygyno iki sankirto su Urbšio gatve, rekonstruoti Laisvės aikštės prieigas, mažas gatvelės iki Smetonos gatvės, planuojama naujojo ES finansavimo periodu. Panevėžio kraštotyros muziejus kviečia gyventojus prasmingai praleisti savaitgalį apsilankant unikaliose istorinėse ekspozicijose. Muziejus jungiasi prie Respublikinių muziejų iniciatyvos ir kiekvieno mėnesio paskutinį sekmadienį nuo 11 iki 16 valandos kviečia lankytis nemokamai. Mūsų jau artėjantis prie 100 gimtadienio muziejus jau turbūt už 3 metų bus šimtmetį galės savo švęsti ir prisijungę prie šalies muziejų iniciatyvos kiekvieną paskutinį mėnesio sekmadienį
atsidaryti lankytojams nuo 11 iki 16 valandos. Na ir manau, kad tai tikrai turėtų suaktyvinti žmonės, paįvairinti jų poilsį. Ypač sekmadienį, kada toks jau prieš darbo savaitę, ten ta antra jau pusė sekmadienio, ten žmonės galbūt jau kažkaip ir nebe kažkokių darbų nebenori imtis. Bus atidaryta pagrindinė miesto ekspozicija, bet to aš galėčiau dar priminti, kad ir pirmas mėnesio šeštadienis yra muziejai nemokamas ir taip pat muziejais nemokamai lankomas ir atviras yra ir per vasario 16, ir kovo 11, ir liepos 6 dieną. Pagrindinė mūsų ekspozicija apima mūsų krašto ir miesto laikotarpį nuo pirmųjų gyventojų iki šiuolaikinių ir dabar čia gyvenančių ir veikiančių žmonių. Reikia tuo pasidžiaugti ir padėkoti mūsų muziejui, kuris iš tikrųjų atlieka labai svarbią misiją. Jisai ne tik kaupia ir saugo mūsų istoriją, bet tuo pačiu jisai rūgdo ir mūsų žmonių pilietiškumą. Ir tai tikrai nebijau pavadinti jo mūsų tokio, reiškia, pavyzdžio, praeities ir pilietiškumo bastionu. Kas buvo dabar, tai jie labai taip kaip tokie atradimą, kad tikrai jie labai nustebo, nes na, muziejus pas mus dažnai asocijuojasi su tokia truputį dulkėmis kvepiančia įstaiga, kur ten kažkokie seni dokumentai pageltė ir ar seni laikrašiai, bet tai dabar tikrai ta atnaujinta ekspozicija ir bendrai mūsų muziejus dabar atsinaujinęs labai stipriai ir ta tikrai įdomios ekspozicijos, todėl manau, kad ne tik įdomi, bet ir, na, ir tikrai rasite daug netikėtumų. Muziejų galima lankyti ir darbo dienomis. Dėl epidemiologinės situacijos lankytis galima tik turint galimybių pasą bei laikantis visų COVID-19 prevencijos priemonių. Sausio 29-ąją šeštadienį į Panevėžį oficialiai žengia Longo LT, didžiausia Baltijos šalyse naudoto automobilių prekybos įmonė. Jos atstovai įsikurs Rio prekybos centre. Longo, tai jau dabar galiu drąsiai sakyti, kad tai yra didžiausias naudotų automobilių pardavėjas Baltijos šalyse. Prekiavome naudotais automobiliais ir iš tikrųjų tą rinką mes atėjom su labai sąžiningu ir atsakingu požiūriu klientą. Tai kiekvienas mūsų procesas mes atliekame jį patys, tai nuo automobilio pirkimo proceso iki paruošimo ir pardavimo. Atsakomybė šiai naudotų automobilių prekybos įmonei ne tik žodis. Visi mūsų automobiliai yra kruopščiai visų pirmiausia patikrinami prieš perkant. Mes patikriname, ar jie nebuvo nurašyti ar nedalyvavo dideliuose eismo įvykiuose. Kai mes juos atsivežame į savo paruošimo centrą, mes juos patikriname. Kiekvienam automobiliui be išimties pakeičiame variklio alyvą, tepalus, atliekame kitą būtiną remontą, kad klientas neturėtų rūpesčių įsigijęs automobilį. Ir būtent dėl to mes suteikiame ir garantiją kiekvienam savo automobiliui. Tai nėra ne vieno pas mūsų automobilio ir nesam turėjo, kuriam būtų atsukta rida, kas dėja vis dar yra pakankamai populiaru Lietuvoje. Dirbama oficialiai ir skaidriai, todėl visi dokumentai, automobilių kainos yra tokios, kokios nurodytos ir visi mokesčiai skaičiuoti. Longo LT turi ir daugiau vairuotojams naudingų ir patrauklių ypatybių. Visi automobiliai, kuriuos mes turime, yra mūsų nuosavybė. Tai taip, visus automobilius mes, kai atsivežam, mes juos registruojame savo vardu. Tą darome dėl kliento, kad kai klientas atvyktų apžiūrėti automobilį, jis galėtų tą pačią dieną išvažiuoti su automobiliu. Jam nereikėtų vykti į tą pačią regitrą, gaišti savo laiko registruojant automobilį. Tai tuo pačiu mes išvengiam ir tų komisinių automobilių iš kitų klientų ir taip galim užtikrinti kiekvieno automobilio kokybę, nes jis perės per mūsų paruošimo centrą. Šiuo metu Longo LT Lietuvoje jau turi prekybos tašką Vilniuje. Panevėžys bus antrasis. Panevėžys būtent dėl logistinių priežasčių. Jeigu kalbėti apie patį paruošimo centrą, kad jis Panevėžys yra, tai dėl to, kad tai yra tarpinė stotelė tarp Vilniaus ir Rygos, tai čia visi automobiliai yra ruošimi Baltijos šalims. Pašnekovas sako, kad pagrindinis Longo tikslas – padaryti taip, kad naudoto automobilio pirkimas būtų kuo paprastesnis, kaip ir naujo įsigijimas. O Panevėžyje steigiamas padalinys išskirtinis ir pačiai įmonei.
Iš tikrųjų, tai yra naujiena ir mums, ir mūsų klientams. Šiame Panevėžyje skirtumas nuo mūsų aikštelės Vilniuje, kad Panevėžyje nėra lokacijos, kur stovėtų visi automobiliai. Bet ką mes siūlome klientams, mes siūlome automobilį rezervuoti. Klientas gali atvykti pas mus, mes pakonsultuosime, padėsime išsirinkti tikrai klientui tinkantį automobilį. Atlikus rezervaciją, mes automobilį pristatysime čia į Panevėžį, pakviesime klientą, atliksime bandomą įvažiavimą su klientu mieste ir jeigu klientui patiks automobilis, tiks, mes suforminsim pardavimo dokumentus. Jeigu dėja taip atsitiktų, kad netenkins kliento lūkesčių automobilis, mes rezervacijos mokestį gražiname. Tai kitaip sakant, klientas niekuo nerizikuoja, užsisakydamas automobilį pas mus. Ir tokiu būdu mes stengiamės priartėti arčiau tų žmonių, kurie neturi galimybės atvykti iki Vilniaus. Įsigyti automobilį galima internetu arba atvykus į padalinį, kur galima pasikonsultuoti rūpimais klausimais, rasti tinkamiausią apmokėjimo sprendimą. Klientas čia Panevėžyje, jisai gali rinktis iš visų automobilių, kurie yra ir Lietuvoje, Latvijoje, Estijoje, tai iš viso mes turim apie 800 automobilių. Esam vieninteliai, kurie Baltijos šalyse turime 360 laipsnių fotostudiją. Todėl visas automobilis, jo komplektacija, salonas, išorė yra labai išsamiai sufotografuoti ir mes galėsime atvykus klientui parodyti tikrai visas nuotraukas iš bet kurio kampo. Šeštadienį Longo padalinio šventėje Rio prekybos centre netrūks nei atrakcijų, nei čia dirbsančių specialistų dėmesio ir patarimų. Kviečiame visus panevėžiečius į atidarimo šventę šį šeštadienį Rio prekybos centre. Čia mes turėsime ir vedėją, turėsime loteriją, kur galėsite laimėti 100 eurų dovanų čekį kurui. Ir parodysime, kaip mes dirbame, kokius automobilius parduodame ir atsakysime visus jūsų klausimus. Longo LT atidarymo šventės pradžia 13 valandą.